La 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 žyba. Top Sport. Šernas galva ir kamuolys vartų tinkle 1-0. Klaipėdos Atlantas štai taip išsiveržė į priekį. Pirmasis Klaipėdos Atlanto įvartis šiame sezone į Vilniaus Žalgirio vartus ir dabar galime tik pasimėgauti, kaip viskas čia klostėsi. Puikus perdavimas ir Darvydas Šernas. Kovačičius pralaimėjo dvikovą prieš Domantą Šimkų. Čia žalgiriečiai bando kontratakuoti, nuošalės nėra. Kišas. Jis baudos aikštelėje, perdavimas, smūgis ir lygų 1-1, Vilniaus Žalgiris 34 minutė, lygina rezultatą, Matas Vareika stambių planų. Tęsia savo puikią seriją jaunasis Vilniaus Žalgirio futbolininkas. O čia ir epizodo pakartojimas. Kišas nepagailėjo perdavimo. Tistika. Ir čia pavyksta pelnyti įvartį Lyvijų Antalis. Iš niekur dabar pelnė įvartį Vilniaus Žalgirio futbolininkas. Na taip, Lyvijų Antaliui pasisekė ją. Petkovas. Kirto per kojas Domantui Šimkui. O Lyvijų Antalis pabandys pasiekti šiandieną savo dublį. Jeigu įmuš įvartį... Susilygint su to pačiu Tomislavo Kišu, rezultatyviausių žaidėjų lenktynėse. Ir išbandymas Stefano Kunčiavui. Lyvių Antalys įsibėgėja smūgis ir 3-1 Vilniaus Žalgiris išsiveržia dar labiau į priekį, didina pranašumą 4 minutes. Prideda Mindaugas Jeckus, taigi realizavęs 11 metrų baudinį Lyvių Antalys susilygina su komandos draugu Tomislavo Kišu. Būtent rezultatyviausių futbolininkų statistikoje. Įspūdingas toks pasiekimas, po 11 įvarčių jau dabar yra pasiekę žaidėjai. Man dabar galės draugiškai rungtyniauti tarpusavėje, kuris vis...